Kągi, sveiki visi, tai yra jau trečiasis mano Let's Play epizodas ir tikiuosi viskas bus gerai. Iš tikrųjų, po tų tokių nesusipratimų su savo komentavimo pradingimu, šį kartą viskas, manau, pavyks ir dar pakalbėsiu apie vaizdo kokybę. Tai iš tikrųjų, įkėlęs vaizdo įrašą, nusivyliau labai vaizdo kokybę, nes iš tikrųjų labai skiriasi nuo originalo. Tai yra skiriasi nuo to originalaus vaizdo įrašo, kurį aš matau savo kompiuterėje, sakykim, įrašęs ir kurį aš matau YouTube'ai. Bet mane labai godžia tai, kad aš iš tikrųjų po kiek laiko, po kelių valandų vis dėlto aš dar ten bandžiau nusistatyti, derinti kažkokią kokybę. Galiausiai gavosi taip, kad, na, iš tikrųjų, vaizdo kokybę galima buvo pagerinti, tačiau, sakykim, failas arba pats vaizdo įrašas užimdavo labai daug. Ir gaudavosi taip, kad, na, aš tiesiog... Man labai ilgai užtruktų kelti vaizdo įrašus į YouTube'ą. Tai vis dėlto apsistojau ties tą pačią kokybę, kurią matėte turbūt praeitame epizode. Ir manau, kad ji tiks, nes mane labai pagodė tai, kad mano ši vaizdo kokybė yra arba tokia pati kaip, sakykim, tų senesnių YouTuberių, užsieniečių YouTuberių, kurie turi ten virš milijono arba link milijono subscriberių. Ir iš tikrųjų mano kokybė arba tokia pati, arba šiek tiek blogesnė, arba kartais net geresnė. Tai mane iš tikrųjų taip paguodė labai. Ir, wow, kur mes atsiradom. Na ir iš tikrųjų maniau, kad bus labai blogai, reikia kažką keisti, bet pagalvojau, kadangi žmonės gali žiūrėti tokią kokybę kaip mano ir žiūri, tai manau, kad apsistosiu ties ją. Ir iš tikrųjų yra toks niuansas, kad pamiršau, ką norėjau pasakyti. Tai iš tikrųjų, jeigu norite žiūrėti mano vaizdo įrašus, na, sakykim, išspausti geriausią kokybę, kokį tik galima žiūrint, tai žiūrėkite HD režimu, bet ne per full screeną. Tai yra, per full screeną, manau, ir taip nežiūrite niekados, tai nesiūlau ir žiūrėti. Elementariausiai tiesiog galite nusistatyti vaizdo kokybę į didžiausią. Tai yra 720p. Ir žiūrėti per tą mažą YouTube'o, sakykim, ekranėlį. Ir bus gan gera kokybė, žinoma, nebus geriausia, bet manau, žiūrėti tikrai sugebėsite. Bet vėlgi, jeigu kažkas ne taip, būtinai pakomentuokite, galbūt aš vis dėlto bandysiu išspręsti šią problemą, jeigu tai galima pavadinti problema. Na, bet manau, kad pradžiai tikrai tiks, nes iš tikrųjų tokia kokybė, kokia yra, kaip minėjau, vis dėlto naudojasi, arba kitaip tariant, kelia vaizdo įrašus ir, sakykim, senesni Minecrafteriai. Ir ko mums reikėtų? Na, iš tikrųjų, naktį nėra labai saugus statytis kažką, bet tiek to. Pasistatysim kur nors čia, arba štai čia. Ir iš tikrųjų nesu tikras, bet dėl šios žemės, bet matau, kad jį labai greit atsistato. Ir antras dalykas, nesu tikras, ar ištaisiau tą dalyką ar ne, bet atsimenu, kad galima būdavo pasakykim šią žemę, kurią tu su šiuo įrankiu, su hoe, ar kaip jis tarėsi, nežinau, hoe, turbūt stone hoe, kai tu, sakykim, apdirbi tą žemę, žinau, kad galima buvo po ją pastatyti tvorą ir tada tu gali ant jos vaikščioti ir ji, sakykim, neatsistato iš tai tokią paprastą žemę, ar ne? Ir man labai įdomu, ar dar tas mindžiojimas žalės yra šitoje versijoje 1.7.4, ar jau nėra. Nes ji atsistato, kai ant jos nieko nesudini, tai tikrai žinau po kažkiek laiko, bet seniau būdavo taip, kad tu ant jos mindai ir ji, sakykime, atsistato irgi. Tai
galima buvo tai ištaisyti padedant tvorą po žeme, tai aš nesu tikras, ar man to dabar reikia, todėl aš to nedarysiu, bet jeigu tai dar galioja, tai būtinai parašykite komentaruose ir tuomet, jeigu galioja, aš pasidėsiu tas tvoras po žeme. Taip pat, jeigu kas nors nežinojate arba žaidžiate senoje versijoje, tai iš tikrųjų galite tai pasidaryti, tada galėsite mindžioti savo žemės kiek tik norite. Okei, gerai, man reikia sėklų. Ir taip, iš tikrųjų, manau, daugeliui pasidarys įdomu, koks yra mano slapyvardis, arba, kitaip tariant, nickname'as, nikas. Tai jis yra, iš tikrųjų, pastaruoju metu, jau gerus metus, galbūt daugiau nenaudoju jo, nes mano profesija yra tokia, kad, na, pastaruoju metu neprireikė jo. Prireikė daugiau vardo pavardės, o ne būtent slapyvardžio. Bet seniau mano slapyvardis buvo štai toks, jis tarėsi kaip Ksetė, o vėliau pasikeičiau ir jis tapo toks, ir tai nereiškia, kad aš esu kaušas, tai realiai angliškas žodis, koz, ir jis turi daug reikšmių, bet realiai pastarasis slapyvardis toks ir buvo. Galbūt nėra originalu, bet nežinau, kai žmonės pripranta mane vadinti tokius slapyvardžiu, tai jiems jau tai tampa įprasta ir iš tikrųjų tada jie nesureikšmina būtent ir nesigilina į patį slapyvardį, kad ir koks kvailas ir geras jis bebūtų. Tiesiog žmogus įpranta ir tai vadina tuo slapyvardžiu. Taigi, vėlgi, mano komentavimo įgūdžiai dar nepagerėjo, galiu pasakyti. Ir iš tikrųjų dar turiu tokį klausimą, kaip dėl garso kokybės, nes iš tikrųjų nesulaukiau jokių dar atsiliepimų dėl garso. Su vaizdu, tarkim, kaip ir susilaukiau, dėl žaidimo garsų taip pat susilaukiau, daugelis buvo nieko prieš, jeigu nebus žaidimo garsų, bet dabar žaidimo garsai yra. Bet mane dabar domina, kaip yra, kaip jūs mane girdite patį ir ar žaidimo garsai netrukdo girdėti manęs ir ar galbūt galima dar labiau pagarsinti žaidimo garsus, na, spręsite jūs. Tai iš tikrųjų norėčiau susižinoti ir sulaukti jūsų atsakymo į šį klausimą. Iš tikrųjų, mano mikrofonas gan geras, sakyčiau, gan profesionalus, tik dabar aš, sakykim, be filtro jį naudoju, kitaip tariant, turiu tą filtrą, kuris vadinamas realiai, man atrodo, pop filter. Turiu tą filtrą, bet nesinaudoju juo, todėl kad dabar šiek tiek kitaip įsikūriau savo visą tą darbastalį, sakykim, naminį ir yra gan nepatogu arba tiesiog nėra galimybės pasistatyti to filtro prie mikrofono, nes pagal visus standartus realiai tas filtras turėtų būti per 15 cm nuo mikrofono, o šiuo atveju mano mikrofonas yra gal per kokių 15 ar 10 cm nuo manęs, tai iš tikrųjų nėra galimybės dabar pasistatyti to pop filtro. Planuoju galbūt, jeigu vis dėlto mane girdite kiek prastokai, arba kitaip tariant, yra tokių pašalinių garsų, kuriuos reikėtų filtruoti, tai planuoju ateityje iš tikrųjų įsigyti kitokį filtrą, kuris užsidėtų ant pačio mikrofono. Bet pastebėjau, kad mano mikrofonas yra ganėtinai tylus, na, manau, jūs mane girdite gan gerai, bet kokiu atveju galite pasigarsinti, bet pastebėjau, kad vis tiek palyginus su kitais, mano mikrofonas yra gan tylus. Ir, na, bet tai nėra didelė problema, manau, vien dėl to, kad mano mikrofonas yra labiau profesionalus ir be to dabar jūs galite pasigarsinti mane kaip tik norite ir girdėti net per garsiai, bet kiti kalba kartais vis tiek garsiau, bet tie kiti dažniausiai naudoja tiesiog headsetą, tai yra tiesiog mikrofoną, kuris yra pritvirtintas prie ausinių, dėl to jie kalba garsiau, bet jų garso kokybė nėra tokia gera kaip mano galbūt, nors ne visada. Tai su savo garso kokybė iš tikrųjų dar norėčiau pažaisti ir norėčiau susižinoti, ką jūs manote. Taip pat praeitame epizode. Netikėta.
praeitame epizode radau kažkius vėlgi žalsvus dalykus, ar melsvus dalykus, aš jau nepamenu, aš juos sudeginau, oh shit. Nes iš tikrųjų man ir taip vietas, kaip matote, nėra pas mane, nors reikia pasitikti čestus. Ir nesinorėjo apkrauti tiesiog inventoriaus ir čestų kažkokiais bereikalingais dalykais, tai aš juos sudeginau, tos nereikalingus dalykus. O tokie dalykai kaip oda, leather, ar kaip ten tarėsi angliškai, leather, lefa, leda, tiek to. Naudingi vien tam, kad pasidaryti knygų lentynas, nes iš tikrųjų manau, kad nors ir keliausiu vis tiek kitas, sakykime, ekspedicijas tyrinėti pasaulio aplinkui, galbūt rasiu kokią vietą įsikurti, bet man manau, kad neapeisiu aš tiek daug tų gyvenviečių, sakykime, ar kaip jie ten vadinasi. Na taip, turbūt gyvenvietės, kaimeliai. Neapeisiu jų tiek daug, kad susirinkti pakankamai lentynų, kiek man reikės. Enchantų, tarkim, kambarį. Iš tikrųjų, planuoju pasidaryti automatizuotą enchantų kambarį. Bet noriu automatizuoti kaip nors įdomiau jį, nes iš tikrųjų mačiau, kad beveik visi tokie labiau patyrę žaidėjai automatizuoja. Ir nežinau, pasiūlykite kokių nors galbūt idėjų, galbūt tą jūsų idėją susiesiu su savaja ir padarysiu dar kažkokį geresnį enchanting roomą. Na, nežinau, iš tikrųjų nėra labai svarbu, bet norisi kažkaip gražiai automatizuoti viską šiame pasaulyje, kuriame žaisiu tiksliau. Ir tu jau eisime turbūt laukti, kol užaugs mūsų okay. Mūsų, aš net nežinau vėlgi kaip tai vadinti, tiek to, užaugs mūsų sėklas, o šūdas o, aš galėjau greičiau išjungti savo inventorių. Kągi. Pasisadinau savo sugarkeinų bei sėklų. Ir turbūt ne to iš manęs tikėtis, bet tai dar nėra tos fermos, apie kurias aš kalbėjau. Man tiesiog to reikia, kad atsivilioti, sakykime, gyvulių kažkiek. Ir pradėsiu, čia galbūt ir padarysiu su garkeinu kokį nors fermą ateity, kad vis dėlto pasidaryti enchanting šitų, tai yra knygų lentynų. Šitie užauks, eisim medžiot karvių, atsiviliosim, apvaisinsim, pasidaugins, turėsim maisto į valias. O dėl epizodo tai turbūt tiek. Žinau, kad vėlgi nebuvo turbūt įdomus tas epizodas ir neturėtų būti dar kol kas įdomus. Na, aš tiesiog galėjau realiai, sakykim, įsitvirtinti žaidimą, o tada pradėti filmuoti įdomybės. Bet manau, kad, na, geriau parodyti, kad iš tikrųjų viską nuo nulio pats pradeda, užfiksuoti tai vaizdo įrašais ir nekils jokių problemų mums. Arba jums. Ir iš tikrųjų norėjau prižiūrėti, ar turiu maisto, ar jūs jį matėt? Creeperį. Okay. Aš turėjau daug vištos, bet turbūt jinai sudegė. Tai maistas kaip ir link pabaigos. Tai tuo ir užsiimsiu, turbūt lauksiu, kol užaugs mano tie tas sėklas. Pakeivinsiu truputį, pasirinksiu galbūt kažkiek resursų, na, o kitame epizode eisime daryti turbūt kažkas karvių fermas ir apsirūpinsime maistu. Pagaliau galbūt susirasime kokį nors gražių vietų, na, iš tikrųjų žiūrėsiu, tai ačiū už dėmesį tiek šiam kartui, laukiu jūsų atsiliepimų, laukiu jūsų nuomonių ir iki.